Kaip minėjau, paskutinę šių metų dieną nutarėme jums parodyti, kaip ir kuo gyvena laida Padėkime augti. Kokie jai buvo šie metai, kas smagaus nutiko, tai viskas, ką galiu pasakyti apie šį siužetą, nes ir pats tiksliai nežinau, kas jame bus rodoma. Laida Padėkime augti gyvuoja nei daug, nei mažai, beveik metus. Per šį laikotarpį dėka aktyvių ir smalsių žiūrovų, laidos kūrybinė komanda parengė per 100 siužetų įvairiausiomis vaikų auginimo ir auklėjimo temomis. Daugelį jų pasiūlėte jūs patys, brangų žiūrovai. Tačiau kaip ir visi žmonės, Padėkime augti kolektyvas geba ne tik dirbti, bet ir gerai pasilinksminti. Tad siužetą pradėkime nuo to, kaipgi mes palydėjome 2011 metus į šventėms netradicinę, tačiau vaikams ypač patinkančią vietą, vaikų sporto klubą, susirinkome ne šiaip sau, bet su džiunglių gyventojų kaukėmis. Vakarėlyje galima buvo pamatyti tigriukų, krokodiliukų, mažyčių drugelių ir kitokių padarėlių. Džiunglių gyventojai ne tik užkandžiavo prie vaišių stalo, bet ir smagiai šėlo. Žaidė įvairiausius judrius žaidimus. Žaidimams nurimus nepraleidome progos ir paprašėme savo kolegų užimti jiems neįprastą vietą prieš kamerą, bei pasidalinti savo patyrimais, rengiant laidą. Nors jis to vienoj kameros pusėje imi interviu, tačiau tu galvoji ne kaip žurnalistė, o kaip mama. Nes pirmiausia, tau iškyla klausimai kaip mamai, o ne kaip žurnalistė ir užduoti pašnekovui. Jeigu būčiau anksčiau pradėjusi dirbti tokio tipo laidoje, tėveliams, apie vaikus ir taip toliau, tai tikrai būčiau nesugebėjus taip atskleisti temų, kaip aš dabar, va, būdama mama, jas atskleidžiu. Tai aš ir toliau linkėčiau tokiai laidai gyvuoti, nes iš tikrųjų tokių laidų nėra daug, netgi nereikia vienos rankos, kad suskaičiuot. Labai smagu, kad suradau save ir kad suradau su jumis visais kartu. Palinkėčiau ir laidelį ir labai pat tikiuosi, kad mūsų auditorija augs, atsiras daugiau bendraminčių ir kad mes gyvuosim ilgai. Yra daug, pavyzdžiui, jaunų tėvų, kurie nelabai galbūt orientuojasi kaip, ne taip, kad auginti vaiką, aišku, kiekvienas turi savo požiūrį, bet jie galbūt kažkokių turi trūkumų, kažkokių žinių galbūt. Jie gali pamatyti, išgirst, sužinot. Labai linkiu visom mamom, kuriom tik tai kyla nerimas mums rašyti, skambinti ir mes tikrai labai laukiame jūsų laiškų, jūsų užduočių mums. Mes norime daryti tyrimus, ieškoti atsakymų, kalbėti su specialistais ir padėti auginti vaikus. Kaip jau supratote, už kadro lieka tokios pačios mamos, tėčiai, seneliai. Pasak redaktorių, laida Padėkime augti gimė dėl to, kad kai tampi mama, iškyla begalės klausimų, su kuriais susiduri kasdien. Tinkamus ir teisingus atsakymus yra be galo sunku surasti, o internetas toli gražu nėra visagalis. Laidos žiūrovai yra didžiausi pagalbininkai rengiant aktualias temas, ieškant naudingos ir profesionalios informacijos, bei konsultuojantis su specialistais. Mums, tėveliams, dirbantiems už kadro, kiekviena laida teikia džiaugsmo. Gera padėti auginti vaikus kitiems tėveliams. Gera pasidalinti savo patirtimi, ieškoti įvairiausių sprendimų ir, žinoma, dalinti dovanas. Kalbant apie ateinančius metus, visa laidos Padėkime augti kūrybinė komanda jums siunčia kuo nuoširdžiausius linkėjimus. Kad kuo greičiau auktų vaikai ir kad juos augint būtų labai labai lengva. Norėčiau, kad būtų visą laiką visi tėveliai ir vaikučiai labai labai gražūs. Pirmiausia, nes aš juos visą laiką matau pro tą langelį ir matau, kad jie kada būna susiraukę, nesišypso. O norėčiau, kad būtų visą laiką šypsena ir grožis. Aš norėčiau palinkėti mamoms visų pirma sveikų vaikų. Ir kad jeigu kyla nors kažkokia abejonė ar nerimas, arba nepasitikit savo mamiškąją intuiciją, tiesiog kreiptis į specialistus, o dar geriau kreiptis į mūsų laidą. Kalbant apie visus ateinančius metus, kad jie nebūtų prastesni, nei buvo šitie. Ištvermės. Šalia ištvermės būtinai sveikatos. Ir turbūt kiek įmanoma labiau atsiriboti nuo tų dalykų, kurie mums visiškai nenaudingi, kurių mums absoliučiai nereikia, ir gyventi bus ramiau ir linksmiau. O pinigai ir visa kita ateis savaime. Svarbiausia asmeninė laimė, džiaugsmas, šeima. Paprasti dalykai yra šalia mūsų ir patys geriausiai. Smilte, ko tu palinkėtum mūsų nuostabiems žiūrovams kitiems metams?
kad netrūktų maisto visiems. Laimingų naujųjų metų. Na o dabar pasižiūrėkime, kasgi iš tikrųjų liko už kadro. Apie mažųjų saugumą keliuose ir namuose, laidose ir jau kalbėjome. Hei! Gerai, daugiau. Nuolat, Vitalijas ir Domas. Ok. Kad nuo šiol mūsų ištikimus žiūrovus. Jeigu tu atsitūk. Ne. Vaikai tėvus. Žaisliškus vaiškiuškus. Kus ar ne? Ir jį varto, tai... Žem. Taigi pirmoji mūsų tema susijusi su vaikų saugumu. Apie mažųjų saugumą keliuose jau kalbėjome. Tačiau čia... O taip pat susipažinsime su... Smilda simpatyčių, skaudinama. Ok. O, žinau. Aš galiu, o tu ar gali? Mes galim. Rinkime šiukšlės. Tai susipažinti su 5 vaikų mama. Jums reikia patarimų, kaip susipažinti su 5 vaikų mama? Skambinkite mums į laidą telefonu. Smagu, kad įsijungėte Lietuvos ryto. Jėzus, kaip gavosi. Kiekvieną dieną stengiuosi išmokti vis naujų. Pradam. Kaip maži... Plauk burną. Čia aš tau. Atei šiltojo metų sezonas. Į gatves išlindo birbentis motociklą. Birbentis. Jis matyti ir vėl mano laidoje. Atei šiltojo metų sezonui į gatves. Labas ryts, labas. Tiesiog. Kaip koks bredas pitas atėjo ir susakė vis. Prie pirmos šios laidos. Jėzus, kas su tais apgautos? Apgauptos. Bet, na, aš noriu apgauptos pasakyti. Ate. Ar tikrai? Nemeluoji? Aš taip nesakiau. Jeigu turite komentarų, pastabų ar klausimų, kreipkite į mus elektroniniu... palauk. O koks adresas? Šiandien jums padovanosime 5 šeimos pagrindų. 12 laida. 12. 12, ne 13. 12. Elektroninis adresas. Info. Šef, ponio. Mama, šavašyvo. Nepatingėkite. O po laidos pasiratokrakite. Spausis. Tačiau kviečiu jo. O dabar pats laikas pristatyti. Reportaž. Kurį jums tramparamparamparampapam. Paramparampapam papam. Čia tau buvo devintinės.